Taigi, sveiki visi, šiandien mes eisim į Lietuvos istorijos knygeles, bus šiandien mes jau turim pagaminę, bet rodysim, kaip veikia mūsų Tesla Coil, nežinom ar dar veikia ar neveikia, bet einam žiūrėti, kaip ten bus viskas. Ko mums reikės? Tai mums pirmą reikės metro ilgio, daugiau nei metro ilgio strypo ir reikės įkalti žemę. Jo, į žemę reikės įkalti. Padarysim, kaip sakant, pačią žemę. Vėliau ištraukti. Ištrauksim. Nu gerai, va tiek va užtenka ir čia bus, kaip ir sakiau, mūsų žemė. Nes, kaip sakant, reikia mums įžeminimo. Čia bus mums motorolerio ratas, kaip sakant, tas šūdas. Gerai, čia viskas. Tai pirmą einam dar pasim to tupniaus juostelį. Mums reikia laidą va čia va tavo užvinio čia va. Įžeminimą padarysim. Ir tada kitą laidą. Čia tokia būna. Kitas laidas keliaus čia va. Ir dabar ką mes toliau čia, prie pavojingiausios dalies, tai čia tie visi šūdai. O kas tie visi šūdai, tai 2 mikrobangės transformatoriai sujungti nuosekliai, kad gautųsi 4000 voltų. Ir tada sujungti 4 mikrobangės transformatoriai, kad galėtų atlaikyti 8000 voltų. Tai kas čia vyksta dabar? Čia yra transformatorius, ne? Čia yra pirminė apvija, o čia antrinė apvija. Čia yra 1, 2, 3, 4 apsisukimai, čia yra apie 1000 apsisukimų, Vytautas labai vargo. Ir kaip veiks, paaiškinsiu, kol ne per vėlu. Gerai, veiks taip. Žodžiu, 2 transformatoriai paduoda 4000 voltų į tą, užkrauna kondensatorius, kondensatoriai pramuša ten tą kibirkštę, ne? Tada, žodžiu, kibirkštys, kaip sakant, kibirkščiuoja ir tada, žodžiu, skleidžia dažnį kažkokį, kuznai kokį ten. Ten reikia apsiskaičiuoti kondensatoriai, apvijos, ten visokie tie šūdai. Ir tada, žodžiu, duoda, ne, magnetiniai laukai, kaip ant transformatoriaus, čia magnetiniai ir čia žaibai turėtų šaudyt. Turėtų šaudyt. Taigi gerai, mes biški čia pachimičinom ir iš tikrųjų reikėjo daugiau apvijų ir į tai labai mažos tos kibirkštis. Pagal mane turėtų iš vis ten į orą išeit kokį, norėčiau 30 cm, bet tada jeigu šoktų 30 cm į čia ir viskas būtų, bet taip gal nebus ir dabar mūsų transformatoriai mikrobangės užkaitė, tie užkaitė. Ui, tu! Ir dabar va taip va vyksta, žodžiu, viskas. Tai va, tai žodžiu tokios kibirkštis, bet dabar labai užkaita kondensatoriai, transformatoriai ir dėl to netokios turėtų iš tikrųjų šiek tiek didesnės. Nedaug, minimaliai, bet turėtų didesnės, nes pagal užkaitinimą aš sprendžiu. Aš taip galvoju, nes plemba labai karštai, vandenį galėtum virti ant jų. Nu, tai tikiuosi, kad patiko šis šiek tiek testavimo. Dar biškai pamatysi tikriausiai, dar rytoj gal pajungsim, ne, Domai? Gal. Pabandysim dar rytoj pajungt. Aš ten gal biškai pasižiūrėsiu, koks ten dažnis, žodžiu, to. Ui, apsišyko. Tikrai ne antrą kartą čia mes tai kartojam. Tai va, žodžiu, vienas kondensatorius biškai sudegė, pažiūrėk, kaip čia įsipūtė. Va. Turėtų taip, žinai, sulindė būtų tas, kai įsipūtė. Mes tik išgirdom, kad kažkas šnypščia, į visus galus subėgiojom, bet gerai, kad nieks nesprogo, galėjo sprogti. Dabar atklijuojam ir žiūrim, kaip geriausias. Vakar iš tikrųjų buvo labai užkaita, kaip matėte. Bet vis tiek biškį pratestavau.
Ne, tas čia sudegė. Aš gavau didesnės talpos sudegė, bet ne. Uik tu peklan. Fui. Ant savo draugų dar apšyko. Nu tai va tas va kaip įsipūtė. Ui. Brolyti. Blogai, kad nesproga buvo. Ai, nors vis tiek nefilmavom, tai gal ir gerai. Aš išnešu į lauką, kad to kvapo čia neskleistim. Išjungsim šviesą ir biškį pafilmuosim. Ir užbaigsim video. Būt čia ta Tesla Coil tikriausiai chujova labai. Gal nesusprogs. Matyt, ta lempa užsidegė, ne? Žinai kodėl? Nes jinai, ta Tesla skleidžia radiaciją tokią, ne? Kuri vėžį sukelia. Ne, juokauju. Ne, žodžiu, ne. Žodžiu, jinai skleidžia kažką čia, bet aš dar vieną eksperimentą turiu. Ir kodėl šviečia ta lempa? Va tava. Nes jinai kažkokį... Nes tas Tesla Coil skleidžia kažkokį šūdą, ne? Ir tas šūdas paverčia, kad ta lempa užsidegtų. Ta kita šūda užsidegtų. Ir tipo, aš bijau iš tikrųjų, bet aš galėčiau va taip palies. Bet aš bijau, kad man pereis. Tai aš gal taip neliesiu. Nes čia pas mus, kaip sakant, toks biškiai žeminimas nebus. Nu žodžiu, ta lempa užsidega čia, žinai, tokį būdai. Taigi gerai, mes jau turime pabaigę tą Teslą, bet šūdinai jinai pabaigta, nes jinai šūdinai veikia, bet tikiuosi, kad patiko šis video, jeigu taip spaudžiam like. Tikriausiai ne paskutinis, nes dar gal reikės pagaminti iš va šito dar turimo. Reikia, kaip sakant, viską išnaudot. Aš dar vėlos turiu, ne pirktynės, bet gal nieka. Tai tikiuosi, kad patiko šis video, jeigu taip komentuojam, subscribinam ir...